Sveiki, visi su mumis MC Craft komanda. Sveiki. Ir šiandien pristatome naująjį MC Craft Hexed išlikimo epizodą. Ir čia nebus toksai kaip epizodas, bet čia bus pasipasakojami epizodas. Tai tiek Airis pasipasakos, tiek aš. Ir dabar aš galbūt pats pirmas pradėsiu. Tai dėl praeito epizodo, ką mes pasidarėm. Taigi matote, turiu aš šiokius tokius naujus itemus. Tai yra meteorite. Ir, va, kai matome, meteorite boots, meteorite leggings, meteorite helmas, čia taip, tas dėjimą tu turi, meteorite turim, va, mano kambarys, va, dar kas nematė, jo, tikriausiai nes nematė, ir čia, va, knygų turiu, ir buvom, taigi, paieškosiu, matote, matėte praeitame epizode, čia, va, mano paveikslai, viskas, čia, va, backpacką turiu dar kažkas, liktas jame yra, man atrodo, ne, tai pasidėjom pat savo, čia, va, mano sudėti vertingi daiktai į seifą, ir čia sudėti mano diamantiniai itemai, kai kurie, čia, daleisim, lankas, čia svordas, čia lankas vėl, čia čestas, čia mano, kur aš svordą pasidedu, šiaip iš tikrųjų fainai atrodo, nes tikroviškiau toks kaip į mūšį einu, mumų uždaryti ir tai va, ką dar turim, tai čia staliukų pasidariau, nu tokį mažiuką namą pasidariau, kad šiaip įdomiai atrodytų, man vietos tikrai užtenka, bet galėsim atsisveikinti jau su šitą vietą ir papasakosiu vėliau, kodėl. Tai Airi, galbūt tu nori dabar pasakyti dar kažką, nes po to aš vėl laisiu sakyti. Na jo. Tai gerai, šiaip visų pirma, kodėl mes atsisveikinsim su šita vieta. Kodėl? Todėl, kad mes, nu tiesiog mes su Ignu labai gerai pagalvojom ir tiesiog susitarėm, kad atsiskirsim su video kūrimu ir tiesiog aš susikursiu savo kanalą ir pradėsiu kurti pats epizodus, o Ignas irgi kurs epizodus. Bet negalvokit, kad nebus epizodų, kur mes kartu dviesiai. Visk, leisi man pasakyti dabar biškelį. Viskas bus taip kaip ir buvo anksčiau, viskas bus, tik tai kad Airidas turės savo skirtingą kanalą, galbūt netgi bus video iš skirtingų vaizdų, ta prasme mano vaizdas, Airio vaizdas. Ir, nu, tiesiog bus viskas taip pat, tiesiog, kad mes būsim toj pačioj komandoj ir viskas bus normaliai, tai nėra čia ko jaudintis. Ir dar taip pat norėjau pasakyti apie va šitą medžių fermą, kurią jūs matote, tai pasidarėm su šiokia tokia medžių ferma, kuri mums padės išgyvent. Jau, nu, šiaip jau niekada nebepadės, bet gal kada nors vis tiek. Tai va, ką dar galbūt norėtum pasakyti, Airi, galbūt kažką, nes aš dar turiu pasakyti. Jo, iš tikrųjų, ką, kad video aš kelsiu reguliariai, kas reguliariai. Nu, žodžiu, kas 2-3 dienas. Nu. Šiaip bus ir ne vien tik video, bus ir įvairiausių žaidimų streamų ir su Ignu ir panašiai. To, viskas ar dar? Jo, kaip ir viskas. Tai va, tai aš dar kažką norėjau pasakyti, turbūt ir dabar pasakysiu, jeigu nori atsimisiu, tai jo, tai va. Tai labai 450 subscriberių proga, kada jinai bus. Kada jinai bus, tada arba 500, arba 450, kažkas tarp šito. Padarysime su Airidu tokį specialų video, galbūt dar vieną žmogų kokį pasimsim, nežinau. Bet čia bus specialus video, toks ne taip, kad specialus, bet čia bus epizodai ir čia bus filmas. Taigi filmas bus apie prarastą senelį, man atrodo, pasiūlė mums vienas. Jeigu gausim idėjų daugiau, tai pasidarysime patys. Nu, ta prasme, susigalvosime patys dėl idėjų. Bet maždaug jau turim sugalvoję, kas bus tarp, ta prasme, kas bus 450 arba 500 prenumeratorių proga. Nes dabar jau turiu 400 prenumeratorių, kas tai yra labai didelis skaičius man. Ir jo, tai va, dar ką norėjau pasakyti, tai Airido, apie Airido kanalą. Tai Airidas kada turės savo kanalą. Tai taip pat nepamirškite, kad kaip jis susikurs kanalą, aš jį naudosiu savo description'e, tai užsukite į jo kanalą taip pat. Nepamirškite paspausti, prenumeruoti jo mygtuką ir taip pat nepamirškite manęs prenumeruoti, kadangi laukiam 500 prenumeratorių progą ir mes galėsime pagaliau kurti tą filmą, tik tais mums dar mapą reikės pastatyti, žiūrint jeigu spėsim, bet manau turėtume galbūt spėti, nes Airidas, kaip patys žinot, išvažiuoja, išskrenda į Angliją, bet tik jeigu mes turėtų viskas sueiti, jeigu sueis, tai tada viskas išeis, jeigu ne, tai biškelį galbūt vėluosim, bet tikrai bus tas serialas ir serialo serijos gal 10 bus 5, nežinau, pažiūrėsim kaip gausis, nes serialas pats nebus pats per ilgiausias, gal kokia 30 minučių, gal 31 epizodus, gal 25, nes viso epizodo jūs kaip ir neperžiūrit. Mano manimu, nes kam švaistyti laiką, man atrodo, nu nebent jeigu turim tikrai didelių fanų, tai tada suprantama, bet jeigu ne, tai tada ką padarysim, na bet jo.
Tai va, tai žodžiu, atsisveikinsim su šituo mapu jau ir su šituo visu Hex, bet nepamiršk, nes kursim dar kitus epizodus. Tai va, tai to įgrįšiu. Tai va, tai žodžiu, tiek naujienų šiam video ir kaip va, ką tik neseniai sakiau, kad bus visokių įvairių video su Airidu, ten kokių, tais parkour mapų, dar ko nors, sugalvosim patys, nežinau, pažiūrėsim. Ir greitų metų išvysite daugiau video, tai nepamirškite manęs prenumeruoti ir Airidas, kada suskurs kanalą, irgi nepamirškite paprenumeruoti. Tai va, nepamirštame užsukti į Barankmeno kanalą, kurį rasite description'e. Ir jo, tai va, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Susitiksime kitame epizode. Ir iki.